Labą dieną, tauta. Žodžiu. O tu. Na ir vėl nuspragdinam Rusiją. Ta ką, na, paimam buteliuką. Balta. Na, kur, o tu. Nepagert negalima. Norite turėti Minecraft serverį? Tuomet pristatau Zap Hosting. Čia galite talpinti ne tik Minecraft paprastą ar modintą serverį, bet ir daugelį kitų žaidimų. O kainos prasideda vos nuo 2,76 €. O įsigyti nėra sunku. Paspaudžiu tą adresą aprašymę. Pasirinkat kokio galingumo serverio norite ir prieš apmokėdami nepamirškite mano kodą NOXAS, kuris jums duos net 20% nuolaidą ir kartu padėsite man. O jeigu reikia pagalbą, Zap Hosting'e pagalba dirba visą parą. Sveiki, visi. Kaip gyvenate, ką? Su jumis aš Enoksas ir, kaip jūs matote, kaip jūs matote, šiandien aš esu Stalinas. Prieš mane Leninas, aš esu kažkur tais kamurkoj. Šiandien pažiūrėsime, ką reiškia būti Stalinu. Jeigu patinka VR žaidimai, spaudžiam laiką, komentuojam, ar jūs norėtumėte būti Stalino vietoje. O jeigu neišvysiu laiko, aš jumis pats išsiųsiu į gulaką. O koks iš tiesų jausmas būti Stalinu? Nu tai ką, šaudyt musės, kurias aš nematau. Aš musę girdžiu, bet aš jas nematau. Ekta. Kaip sakant, už jūsų sveikatą. Toks didis diktatorius, kaip Stalinas, kaip plieno žmogus, turi bėdų. Žinot kokių? Kažkas pas mane prišiko, nes musių, žinokit, vis daugėja. Hasta la vista. Nesijaudink, Leninai, išgelbėsiu Rusiją nuo musių. Nu, kurmi tave? Sveiki. Tauta. Mumis planuoja pulti. Patys žinot, kas tokie? Naciai. Prakeikti naciai. Alio. Taip, taip. Nu, nunešiau savo trusikus. Nunešiau į skalbyklą. Čia mane biškiu rodo, prašau. Kūrime. Trukta. Aš jumis išgelbėsiu nuo to, kad mūsų neužpuls vien dėl to, nes... Aš, kaip sakant, turiu laikyti pirštą virš šito mygtuko, kad visi manęs bijotų, nes aš plieninis žmogus. Alio. Kurime tą lempą? Ką? Biški lempą. Į gulaką visus. Visus į gulaką. Aš laikau pirštą virš mygtuko. Nenorėkit, kad paspausčiau. Paspausiu. Nu, kurmi. Viskas. Karas. Ką galiu pasakyti, Hebra? Pas mane priešas atskrido ir atsivedė draugų. Žinot, ką tai reiškia? Šaudysim tos gaidžius. Kui didelės. Kui didelė musė. Didelės musės pas mane. Turim dar didesnę bėdą. Šį kartą dar daugiau musių. Tik šitas vaikšto ant dviejų kojų. Stalino, neneruokit. Alio, Birutė. Po perkūnais. Aš tiek vizut. Žinok, nešk šluotą. Ir kibirą. Trys guli. Shit. Alio. Alio, alio, alio. Tuoj ateis Birutė, išvalys čia man viską. Alio. Nu nežinau, kur tavo ta šluota. Greičiau tu. Tuo čia visos grindys bus pilnos jų. Aina, savo žinok, paskubėk. Oi, tu kur miškurių tiek. Alio. Birutė. Birutė, kulkos. Birutė, nu... Hebra, atsibodo būti Stalinu. Hebra, aš įsidarbinau į Tele2 saloną. Alio, klausau. Taip, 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 paslauga.
12, 5, 5, 5, biškai palaukit. Alio, jo. Biškai palaukit. Taip, 13, 13 eurų į mėnesį, palaukit. Alio, jo, babuška čia tu, o. Čia biškai pas mane skambina, jeigu ką, biškai palaukant laido 30 valandų. Taip, pas mumis plan, nu, kas čia jums numėtė ragelį, supyko. Alio. Hebra, va, čia tai gyvenimas. Va, ką reiškia dirbti teledų salone. Alio, gaidyto, gulakan. Kas dar skambina, kas dar nori gulaką? Kuris čia? Nepasiekiu šito. Šitą reikia padėti. Biškai stresas. Gulak ant tave, supranti, visą tavo šeimą į gulaką. Ale, šieks jas visas. Nebedirbsiu teledų salone, viskas. Matai? Žiūrėk, prikola. Opa, matai? Aš geležinis žmogus. Aš nusišaut negaliu ir manęs nieks nušaut irgi negali. Nu, nebent vėžys. Žiūrėk, čia yra užduotis išdaužyti 30 butelių. Va, prieš Lenino akis parodysiu, kaip reikia daužyt butelius. O taip va, visus su viena ranka. O taip reikia butelius daužyt. Na, štiš. Eik tu šikiek jų daug. Negaliu, hebra, negaliu. Stalinas pralaimėjo prieš musės. Tai sveiki visi atvykę į žinias. Tai mes aš Stalinas. Alio. Ai, oi, sorry. Taip. Alio. Autografą nori, va tau. Aš ir vėl čia. Paaiškėjo, kad čia geriau moka. Visai rami vieta čia. Galim paskaityti knygą. Ką galiu jums pasakyti? Šiandien mes išrašinėsim žmonės atostogų į stovyklą. O tu blemba. Mačiau veidrodį tave. Iš kur tu čia? Normaliai. Gerai, tai paprašiu ką. Laukit. Va jiems. Tai gal turi. Nežinau, kaip aš tai pataikau, bet nesvarbu. Žiūrėk, aš per nosį moku. Moki tokį. Čia va jums. Pažiūrėkit. Matot? Va taip bus. Nebandat pult. Spausia. Kas čia? Škur jis? Aš galvoju, ten kažkoks vamzdis, o ten šniepas. O tu čia fotografai, Leniną? Pažiūrėkit, aš nebijau, aš nežinau, kaip mano ranka taip sulaužyta, bet aš nebijau pas mas mygtuko. A jūs hebra bijat pas mas mygtuką? Ką galiu pasakyti jums? Nėra jau taip linksma būti Stalinu. Na, išgert galima, tai ir visai neblogai. Būti Stalinu pagal mane yra gana sunku. Reikia va tokių šikpapierių tūkstančius. Prakeiktą musę. Ačiū, Vladai. Dėkui. Tiesi iš dangaus ranka. Būti už Staliną yra gana sunku. Pasirašinėti tūkstančių šikpapierių, atsiliepinėti į visokiausius skambučius, per kuriuos tiesiog nesąmonė šneka. Na, ir musės užkinisa, kurių net neina užmušti. Matot, stresas kyla netgi. Tai kaip sakant, hebra, jeigu jums patiko, spauskit patinka mygtuką, jeigu norėtumėte daugiau vyrų. Pakomentuokite, ar jūs norėtumėte būti Stalino kailyje. Nu iš kur tos musės? Tai kaip sakant, hebra, spauskit laiką, jeigu patiko, ir jeigu norėtumėte daugiau vyrų žaidimų, pakomentuokite, ar norėtumėte būti Stalino kailyje. O Jėzus Marija, kas čia darosi? Tai kaip ir sakiau, ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki kito karto. Ate.